Simona Bandita. Man patinka, kai ateina G&G sindikatės svečius. Man patinka, kai mes ateinam pas Simoną, nes mums Simona patinka. O man patinka... Nes Simona yra ypatinga. Aš, jeigu galėčiau repuoti, tai paraimočiau, bet galiu tik tai paploti dabar ir pasakyti labą savo svečiams. Visi keturi mikrofonai yra įjungti ir keturi G&G sindik 3 plus vienas ir dar vienas minty. Gerai, tai ką, vyrai, susirinkom čia ne šiaip savo, ne, paplepėti, o jūsų dar vieno albumo aptarti. Eilinio, žinai, mūsų albumo. Tai pasakykit, kelintas tas albumas dabar, ką jau pareina? O, čia labai rimtas klausimas. Geras, nieks negalės skaičiavo. Čia, pasakyčiau, pirmas, tavo sielos vagis, antras buvo Gatvės lyga, trečias yra Betono sakmės, ketvirtas Alchemija, penktas iš vien, šeštas. Šis. Šeštas, ne? Taip. O tai kada iš vien buvo? Šeštas po 6 metų. Man atrodo, kažkada irgi pristatėm. Iš vien buvo 2008 metais. 2008 metais. Irgi gruodžio mėnesį. Taip, atsimenam tave prieš 6 metus. Tai va, nepasikeičiau. Tai aš kažkaip tai galvoju, pavyzdžiui, žinau, kad bus koncertas, tai visiems klausytam jau galim pranešti, kad gruodžio 29 dieną bus kaip ir pristatymo renginys. Gerai, tai albumas vadinasi Revoliucijos garso takelis. Taip. Dar toliau revoliuciją varat. Taip. Ką revoliucionuojat? Ką čia dabar? Revoliucionuojam save visų pirmiausia. Tai vis tiek, nes ta revoliucija, apie kurią mes kalbame dažniausiai savo dainose, ir tie žmonės, kurie girdi mūsų dainas ir gilinasi į mūsų dainas, nenaudojas vien tik tai kaip fono automobilyje arba namuose ten pasileidė kažką tai į kitus dalykus įsigilinę, tai dažniausiai supranta, kad viskas, apie ką mes kalbam, tai yra apie gyvus tikrus žmonės, kuriais esame mes patys, arba žmonės, kurie gyvena aplink mus. Tai yra įvykiai ir faktai, apie kuriuos mes reiškiam savo mintis, ir šiuo albumu, kaip ir visais prieš tai buvusiais, mes norim pasakyti, kad pati svarbiausia, pati didžiausia ir pati reikalingiausia revoliucija, kurią žmogus turi daryti kiekvieną dieną ir kiekvieną minutę, tai yra jame pačiame. Supratau. Svarai, kokia nors taisyklė. Man ranka kaip ateik į mane kaip į šviesą. Kokia taisyklė? Gali pasakyti, kaip žmogus savo revoliuciją su savim turėtų pasidaryti? Visada klausavęs, ką darai. Aha. Kas bus po to? Kai tu kažką padarysi. Ir iš ryto atsikelti geresniu. Taip. O nuo kelių metų pradėjai savęs klausyti šito klausimą. Koks mano vardas? Ką darai? Ką tu čia darai? su kita ranka savo, tik taip per aš manau, kad nuo kokių, dabar pasakysiu, nuo kokių 96. Mes kažkada diskutavom šitą temą ir sakėm, kad jeigu yra revoliucija ir kas, tai jie lydi visą laiką, realiai visi žmonės ten paimsim, jeigu ir kokią dainuojančią revoliuciją, tai Lietuvoje buvo ten nuo, atsiprašau, ten nuo kokių žemiausių sluoksnių iki aukščiausio, visi susikibę rankomis, jie viską vienyje. Taip ir mūsų albumas, jisai vienyje įvairiausius sluoksnius. Tai kiek dainų klausytojų jau pažįsta? Klausytojai pažįsta bene 4 ar 5 dainas. Nu tai gerai, guli guli, ne, yra? Guli guli, žaibo rykštė, laikas keistis, naujasis singlas užknisau, taip pat, kas dar? Bestija. Ir bestija, ne? Ir bestija, jau. Gerai. Tai šie kūriniai yra girdėti, jie taip pat ir albume, bus tarp visų. Šiaip irgi versijos turbūt kitokios yra, kiekvienas gabalas eigoje tenai to kūrimo yra kažkiek ten, tai dasipildė instrumentų, tai dasipildė aranžuotę pakeisti ar dar kažkas. Mes gi kalbame apie jų albumą, kuris bus pristatytas gruodžio 29 dieną Menų fabrike Loftas, albumas vadinasi Revoliucijos garso takelis. Taip. Greit sugalvot pavadinimą? Mama nesugalvojo klausimą. Mama nesugalvojo pavadinimą. Ne, tai ką reiškia greit? Tiesiog kilo mintis, aš tą mintimį pasidalinau su Svaru, pačiu dar... Čia, man atrodo, netrukus po išvien... 2-3 metai atgal tikrai. Jo, prieš jo kelis metus, gal 10 čia buvo, jo, kažkur, tai mes dar vat Gatvės lygos radijai sėdėdami, aš sakau, nu, man tokia vat yra mintis, o pats galbūt dėl ko, mes visą laiką turbūt albumo pavadinimu sugalvodom jau, kai albumas būdavo. O mes, kadangi jau taip išleidė pakankamai daug medžiagos, sakau, gal gali būti pavadinimas, pagal kurį mes galėtume kurti gabalus. Taip. Galbūt šiek tiek kitoks konceptas ir galbūt automatiškai būtų kažkokių papildomų minčių grupiai. Tai Svaru ta mintis labai patiko. Mes vėliau ten dar kažkiek ją, apie ją taip galvodami, po to pasidalinam su grupe ir tas tiesiog prilipo kažkaip. O po to galutinai, aišku, pasakėm, jeigu nebus kažkokių kitų minčių, tai paliksim šitą pavadinimą ir taip atsitiko, kad na, kažkaip jis prilipo. Ir, tvirtinta buvo, ne? Štampas, hop.
Galbūt kastetas paliks vėl albumą kokiam nors mikruškiai, pavyzdžiui, ant kėdės, kaip paliko kažkurį. Nebėtie laikai jau. Nebėtie. Kokia istorija buvo? Kažkada tai nu, šiais laikais visi naudojasi MP3, tenai grotuvais, visokiais kitokiais dalykais, o seniau visi naudodavomės mes paprastais CDR, ne, kurios klausydavom, kaip ir kažkada tai perklausinėjom naują albumą, visiškai naujas, dar neišleistas, nieks jo neturėjo, viską ir kastės paliko. Jo, mėnesį iki išleidimo netyčia šį palikau kažkur mikroautobusą važiuodamas, nu, kompaktas tiesiog iškrito iš kišenės ir visą laiką galvojom, nu, kada čia kur atsiras. Čia man atrodo praeitą, jau buvo internetas. Jo, vairuotojas matyt pakėlė, galvojo, ai, kažkokia nesąmonė ir išmetė iš užvėlį. Arba nusivalė sniegą nuo lango. Arba pasikabino ant veidrodėlio, kad radaro spindulius gal po šį dieną atmušinėja. Į kam neaišku, alus mano mūza, išgeria putomis ant stalų, jei nupešiu ūsą. Žinau pas ką, skaitos plautos, knygas užmūtės, bet lesis per siauros. Jeigu dar priedo ir galvos kiauros, aš visus, oh, visus užknisau, užknisau netgi pat save, aš visus, oh, aš visus užknisau, užknisau netgi pat save, aš visus, oh, visus užknisau, užknisau netgi pat save, aš visus, oh.